nauja viltis, naujas gyvenimas. Tamsybėje tūnanti tauta išvydo skaisčią šviesą. Gyvenantiems ūksmingoje mirties šalyje užtikėjo šviesybę. Evangelijai pagal Matą, 4 skyrius, 16 eilutė. Tokia ta mūsų evangelija. Kas gyvena tamsoje, turi regėti šviesą. Kas be vilties yra, turi ją priimti. Kas yra sukaustytas mirties baimė, turi tapti džiugus ir išsilaisvinti. Kas yra priklausomas, turi tapti nesusietos. Kas gyvena kančioje, turi tapti apagostas. Kas serga ir yra silpnas, turi gauti jėgų. Jėzus kiekvienam turi tikslą tai, ko jam reikia. Kaip ten bebūtų, Jėzus ne koks norų automatas, bet jis pats sprendžia. Kas mums yra naudingiausia? Jis yra nuostabus. Jis sukūrė mūsų tautą. Jis turi gerų planų mums. Jis reikia, kiek menkai neturime vilties be jo. Kaip pasibaigia mūsų tikslai nieko, kaip labai mūsų tauta kenčia nuo vienatvės, potraukio, malonumo, ieškojimo, savižudybų, skyrybų. Jis reikia vargstančius vaikus, abortus, seksualinius potraukius, naves bei paklydimus, kurie veda niekur kitur kaip tik į mirtį. Savai tautai jis labai gerai pasakė: atsigręžkite į mane, nusigręžkite nuo savųjų dievų, turiu jums gyvenimą ir mirtį. Gerai jis pasakė ir bažnyčios žmonėms: palikite savo stabus kampe, palikite savo išmintingąją žmogiškąją tradiciją bei mokymus nuošalyje ir ateikite pas mane, aš jūs atnaujinsiu. Vienišiems jis kalbėjo taip: aš esu šalia tavęs, aš nieko net neužmiršau. Jo žodis ligonėms: aš myliu tave. Jis tarė žodį ir tėvams: aš padėsiu jums. Tikrai beviltiškumo, vienatvės, pagodos, trūkumo laikai jau baigėsi. Jis yra čia. Tik ateik pas jį. Leisis pripildomis džiaugsmo ir vilties. Jis tarė mums taip, dovanoja naują gyvenimą ir naujus tikslus. Jis atleidžia visas kaltes ir paklydimus ir tarė: pradėk iš naujo, be senųjų naštų. O kaip nuostabu žengti kartu su juo per dieną ir per gyvenimą. Kiekvieną dieną jis turi naujų minčių, naujų meilės žodžių, naujų šansų, naują atleidimą. Nesiliausiu šlovinti jo, mano širdies viešpaties. Kaip gerai, kad jis yra. Jėzau, ateik, meldžiu į mano širdį. Noriu priklausyti tau. Paimk visas kaltes ir paklydimus. Apvalyk mane nuo viso purvo. Meldžiu, ateik su savoju džiaugsmu ir viltimi, su nauju gyvenimu ir atleidimu, apvalymu ir šventumu. Viešpatie, padaryk mane Dievo vaiku. Noriu priklausyti tau. Amen.